Ir kuom skiriasi, sakykime, ko nėra vaistiniai, nors yra dar įsivaizdavimas, kad kas yra vaistiniai, tas yra, ten tik yra gerai, ten yra saugu, bet kas dalyvauja mane susitikimuose su medikais, su ypatingai vaistininkais, kaip jie sako, žinokit, tai yra, žmonės susikūrė tokią iliuziją, nes niekada niekas nedeklaravo, kad vaistiniai papildai jie yra ištirti, patikrinti, kad jie turi klinikinius tyrimus ir panašiai. Žmonės patys susikūrė tokią iliuziją. Nes tokia informacija niekur niekada nebuvo paskelbta. Tai vat iš tikrųjų, todėl mes ir kalbam, todėl dalinamės, kad atskirtume ir kad galėtume savo organizmui, savo ląstelėm padėti tinkamai funkcionuoti, atsinaujinti, išsivalyti ir atsistatyti. Jeigu pasižiūrėsim, kas yra geros sveikatos garantas, tai toksai viena dedamųjų dalių. Mitybos piramidė visiems matyti, bet biškutį netokia, ne? Kaip manot, kodėl jinai yra pasikeitus? Ką žinot, nesakot? Noriu, kad pamąstytų, kas dar nebuvo mano seminare. Kas seniau būdavo kaip pagrindas, neskaitant kitur būna, ne, fizinis aktyvumas, vanduo. Kas pagrindų buvo? Sakiau, nesakyti, ką žinot. Mes pasitikrinome rašai. Kodėl dabar kaip pagrindas stovi daržovės? Jeigu pasižiūrėtume į sveikatos statistiką, šiandien nenoriu plėstis, nes daugiau, sakykime, eisim per istorijas, bet kad suprastume, kodėl daržovės stovi už pagrindą, todėl, kad mūsų mityboje be galo trūksta antioksidantų, be galo trūksta tų fitochemikalų, tų biologiškai aktyvių maistinių medžiagų, žmonės jų negauna. Iš kur ligos? Uždegimai. Ką? Uždegimai. O iš kur uždegimai? Antioksidantų. Antioksidantų, prieš uždegiminių trūkumas, bet maisto, ne vaistų. Nesigilinsim mane į tą piramidę, bet jeigu pasižiūrėsim, kiekvieną dieną reikia suvalgyti nuo 5 iki 10 maždaug porcijų daržovių. Viena porcija maždaug 80-100 gramų. Aš neprašysiu pakelti rankas, nes mes nesuvalgom, o jeigu stengiatės suvalgyti bet parduotuvinių, tada irgi geriau nekelkite ranką, nes tikrai kas yra atvežta, kas yra nupurkšta, kas yra su chemija, tikrai nesistengti į tas, kaip sakykime, rekomendacijas įsisprausti, nes bus daugiau žalos negu naudos. Todėl ir atsiranda tos spragos, vaisių, uogų jų reikia mažiau, sakykime, 2-3 porcijos, nes vėlgi dėl tos pačios fruktozės, nors jinai yra gerai, bet per daug jau yra gerai. Vėlgi ankštiniai, grūdiniai eina jau toliau ir kadangi atsiranda tos spragos mityboje, mes turim atrasti, kuom jas papildyti. Bet papildyti biologiškai aktyviom medžiagom. Biologiškai aktyviom medžiagom. Vanduo 30 ml vienam kūno kilogramui. Yra visokių skaičiavimų, bet šitas yra pats paprasčiausias pagal savo svorį. Nes pavyzdžiui, jeigu palyginti, kaip sako, oi visiems vienodai, va, palyginus Sonatą ir Raimondą, Sonata nukęstų gerdama Raimondo kiekį, Raimondas išdžiūtų, perdžiūtų, kraujagyslės sudžiūtų, kraujas užtirštėtų, nes būtų trūkumas vandens. Tai va, kiekvienas pagal savo organizmo poreikius. Ir fizinis aktyvumas. Niekada šitų dalykų niekas neatšaukia. Fizinis aktyvumas turi būti. Tai nereiškia sporto salė, tai reiškia, kad mes turim būti aktyvūs, mes turim vaikščioti, bent jau judėti. Ir aš džiaugiuosi, kad yra mokslininkų bendruomenė, kuri padeda mums, kurie negeba mane suvalgyti tai, kas yra reikalinga, užpildyti tas mitybos spragas būtent tom biologiškai aktyviom medžiagom, kurios yra ekstrahuojamas iš maisto. Ir tai yra visi mokslininkai, kurie kuria produktus, jie yra kiekvienas savo srities specialistas. Jeigu norite, mes esate svečiai, nusifotografuokit, pasigilinkit. Daktaras, nerodo televizoriaus, daktaras Artūras Forstas, tai yra, kaip sakykime, farmakologas, toksikologas, pirmasis sukūręs chemoterapiją per burną, bet jos nepatentavęs.
Jo tikslas buvo, kad padėti žmonėms nedaeiti iki chemoterapijos ir jeigu pasižiūrėsim, jo yra didžiulis indėlis į mitybos, į sveikatos, į vėžių tyrinėjimo, į toksikologijos pasaulį. Vėlgi, aš kaip sakau, rekomenduoju naujiem visada paimti, pasigilinti, kokie žmonės kuria produktus. Ir vėl, kas yra svarbu, kad naudojamas tik tai žaliavos iš žmogaus maisto grandinės. Kas yra reikalinga, išgryninama tos veikliosios medžiagos ir yra atliekami klinikiniai tyrimai su produktais. Jie yra publikuojami ir SAB ženklas ant kiekvieno produkto, ne tik ant mitybos papildų, ant kūno priežiūros, ne ant namų priežiūros priemonių. Tai yra kaip kokybės mūsų garantas. Kodėl mes kalbam apie maistą, apie mitybą? Todėl, kad mes turime maitinti ląstelę. Nes nesusirga niekada organas, niekada per naktį neužsikemša kraujagyslės, niekada diabetas neatsiranda, onkologija ir panašiai. Vėlgi mūsų gyvenimo būdas, mūsų mityba, maistinių medžiagų trūkumas, stresas, mes galim stengtis, kuo kokybiškiau maitintis, bet jeigu gyvenam nuolatiniam strese ir pritrūksta tų antistresinių, vadinkim, medžiagų, tai va tos problemos ir atsiranda. Ir jeigu pasižiūrėsim, kad maistas veikia mūsų ląstelę. Ląstelė visa mūsų informacija tiek ilgaamžiškumo, tiek DNR. Jeigu pasižiūrėsim, čia aišku jau kita tema, kada nors gal ir paliesim ją, kad maistinės medžiagos, natūralios kokybiškos maistinės medžiagos keičia mūsų DNR informaciją. Tai yra mokslo įrodyta. Elvyra, taip, ne? Ir mes turim pasirūpinti. Ir Neolife mokslininkai, jie padeda mums tą padaryti. Ir jeigu žengia mane į pačią mūsų pradžią, nuo ko viskas ir prasideda, tai yra nuo mūsų gimimo, ir jeigu kalbėti apie mažučius vaikučius, pradedam nuo kur mūsų pagrindinė sveikata? Nuo žarnyno. Dabar galvoju, kas pasakęs yra žodžius, kad gyvybė ir mirtis slypi žarnyne. Arba kaip ten šaukštų ir šakute, ką esame sau duoda. Daug yra tų teisingų pasakymų, tik kiek mes apie tai pagalvojam. Ir mažučiai jie pasiima iš mamos, ką mama turi, ne tik gerą, bet ir ne visai gerą, bet vėliau ratelę pasidalins apie tai, bet jeigu kalbant, va gimė mažiukai. Aš pati atsimenu tiek vyresnėlę, kada auginom mažyliai, nebuvo tie problemų su pilveliu, jai apskritai tas neramumas buvo, bet vėl dėl to, kad aš pati nėštumo metu geriau tiroksiną, nebuvo žinių, nebuvo supratimo, nes norėjau išnešioti, nes kaip pastojau pasakė, kad tu neišnešiosi su savo skydliaukės tyrimai su ta situacija ir tiroksino tie kiekiai, jie buvo nuolat reguliuojami, bet tai atsiliepia mano dukros sveikatai. Bet kalbant apie pilvuką, kada gimsta kūdikiai, diegliukai, seniau duodom espumizanus, dar kažkokie būdavo visokie, bet vėl kai pasižiūrėsi, ar tai sprendžia problemą. Ką mes turim? Ką mums duoda mokslininkai? Ir čia nebūtinai kūdikėliam, pradėsim, sakykime, nuo kūdikių, nuo mažiukų, bet tų problemų daug iš žarnyno gali kilti, tai yra gerosios žarnyno bakterijos. Vėlgi tai yra 5 rūšių, kiekvienos po milijardą. Ir kas yra svarbiausia, kad mūsų skrandyje tirpsta tik pači kapsulytė. O bakterijos turi gelinę apsaugą ir jos praeina pro skrandžio rūgštinę terpę ir pasisėjo žarnyne. Ir susitvarko visos pilvelio problemos su gerosiom žarnyno bakterijom, mažiukam lėliukam. Toliau prie žarnyno, ką noriu pakalbėti apie auksinį stafilokoką, mūsų anūkas, kuris čia vaikšto tas pagalbininkas, durininkas. Dukra parsivežė iš Kauno klinikų, iš pradžių mes nesupratom, bet po to, kada plėtėsi tos žaizdos, iš burnos, ant veido, kaklo ir nuėjus pas gydytoją ir kaip jinai žino, mes daug metų be vaistų gyvenam, jinai žino, ką mes vartojam
Ir jinai pasakė, aš jums padėti negaliu, nes jūs hormonų ir antibiotikų neduosit. Ir mes tada su dukra, aš džiaugiausi, kad jinai manim pasitikėjo, tai būtent su Neolife maistinėm medžiagom per kelis mėnesius mes sutvarkėm šitą problemą. Ir jeigu kalbėti apie auksinį stafilokoką, kas paskatino mane daugiau pasidomėti, aš analizuoju mokslinius straipsnius iš mokslinių bibliotekų, ne iš žurnalų, ką ten ar Facebookas rašo, ar dar kažkokie portalai, man ten yra neįdomu. Man kaip buvusiam bankininkui, man reikia faktų, man reikia įrodymų, man reikia konkretumo ir aš analizuoju ten, kur yra moksliškai įrodyta. Ir mokslo jau senai yra parašyta, dabar galvoju 1970 net kažkelintais metais, yra tyrimas, tiksliai nepasakysiu tų metų, kad antibiotikai neveikia. Tiek kalbant apie auksinį stafilokoką, tiek kalbant apie streptokoką, kas dažniausiai būna vaikam, ypatingai kada mamos antibiotikai ir paskui žiūrėkit nukeliauja kur. Sąnariai dar nebaisiausias, ne, dalykas būna nukeliauja ir į labiau pažeidžiamą vietą. Bet kas gali padėti būtent kovai su auksiniu stafilokoku pirmų numerių, tai yra probiotikai. Nes buvo tyrimai taip pat atlikti, kurie turi auksinį stafilokoką, jau, sakykime, įsisenėjusią tą problemą, daugiau negu pusė viso žarnyno bakterijų buvo užėmęs būtent auksinis stafilokokas. Įsivaizduokit, kaip reikia atlaikyti tom gerosiom bakterijom. Ir ką rašo mokslas, pacituosiu, net probiotikai gali dekolonizuoti auksinį stafilokoką, nu čia mokslinis pavadinimas, aš paprastai, iš žmogaus žarnyno be pavojaus, kuris kyla vartojant antibiotikus. Žarnyno dekolonizavimas lėmė didelį auksinio stafilokokų sumažėjimą visame kūne. Nes plečiasi, tai yra baisu, kada žaizdos, veidas, kaklas, gyva mėsa, vokeliai, akių, kada nebėra odos, tai yra baisu ir kaip jis greitai plinta. Ir mes turim pavyzdžių, kada jau buvo išplitęs ant viso kūno, bet irgi ačiū Dievui, kad tėvai susizgribo, kiek gali duoti antibiotikų, kurie neduoda rezultatų ir tie hormonai nepadeda. Ir susitvarkė, čia vaistininkės Eglės, žinot, klientų patirtis. Toliau, česnakai. Būtent alicinas, kuris daugiausia slopina bakterijų augimą ir sustiprina antibakterinį poveikį. Aš čia tik po vieną mintį tepaimu. Mes turim aliciną, gryną. Ir didelio koncentracija, tai yra natūralus antibiotikas. Mes 15 metų tiek stipriname, sakykime, profilaktiškai, tiek esant jau kažkokiam problemom, arba jeigu auginam gyvūnus namuose, būtinai turim profilaktiškai pavartoti dėl kirmėlių. Ir jeigu nepatinka česnako kvapas, praeina pro skrandį, ta tabletytė pasileidžia tik žarnyne. Tas didžiausias, sakykime, unikalumas. Polifenoliai slopina auksinio stafilokoko aktyvumą, toksiškumą ir bakterijų augimą. Polifenoliai, čia ne tik, jame vartavau papildomą. Tai yra esencija antioksidantų bomba. Žinom, stiprina kraują, mažina uždegiminius procesus, smegenim, tiek mažam, tiek senam reikalinga, esant, kada jeigu sušalam gerkliai, žiūrėkim, kada vaikščiojo covidas, tai buvo pirmoji pagalba ir nuo galvos skausmų ir kuo greičiau susitvarkyti su tuo virusu. Toliau, flavonoidai, vertinami dėl antibakterinių savybių, nes linkę sulėtinti daugelio patogeninių mikroorganizmų, įskaitant daugelį vaistų atskiras bakterijas augimą. Čia kalbant irgi apie auksinį stafilokoką. Vitaminas C, jis labai plačiai aprašyta daugybėje tyrimų, bet jis slopina tiek auksinio stafilokoko, tiek streptokoko augimą. O kas turi autoimuninės ligas, pas visus buvo rasta C vitamino gleivinėje labai maža koncentracija. Autoimuninės ligos, sakykime, kaip ir mano, autoimuninis tiroiditas, tai psoriazės, artritai, panašiai.
Ir dar rašoma apie kurkumino, cinko naudą, bet nebesigilinsim. Vėlgi apie psoriazę, jeigu tai yra stresas, stresas mygom iššluoja žarnyną, ištuština magnį ir B grupę. Labai greitai suryja. Ir kada yra stresas, mes turim papildyti stresinėje situacijoje. Ir tada, sakykime, jeigu dėl streso išaukta psoriazė, įvyko kažkas. Acidofilus, omega, bent jau formulė 4 ir vitaminas E. E tai yra mūsų odai. Komplektukas. Jeigu tai yra hormoninės sistemos problema, vėlgi tinka tas pats rinkinukas, kitus antioksidantus galim prijungti šalia. Gerai, Raselė, dabar